Sveiki, gerbiami žiūrovai ir klausytojai. Su jumis ketvirtoji didžiausio Baltijos šalyse būsto paskolų tarpininko tinklo visibankai.lt tinklalaidė Viskas apie būsto paskolas, kurioje šiandien su ekspertais diskutuosime apie tai, ar verta pirkti būstą dabar, ar visgi laukti geresnių laikų. Su mumis studijoje šiandien visibankai.lt vadovė ir būsto paskolų ekspertė Vita Kazėnienė ir Lietuvos nekilnojamo turto plėtros asociacijos prezidentas Mindaugas Statulevičius. Vita, papasakokite, kokia šiandien yra situacija su būsto pirkimu, kaip būsto pirkimo apimtis ir visa situacija paveikia Euriboras ir infliacija. Pasakyti negaliu, kadangi mes galim pakalbėti tik tai apie tai, kas vyksta su būsto pirkimu, su būsto paskola. Tai nuogąstavimai, kad labai sustos tokie pirkimai ir klientai nebegaus būsto paskolų, nepilnai pasitvirtino, nes pardavimai su būsto paskolomis kaip vyko, taip ir tebevyksta ir klientai, kuriem yra reikalinga būsto paskola, ją gauna. Tai padidėjęs Euriboras šiek tiek pakoregavo klientų patį portfelį finansinį ir šiai dienai būsto paskolas gali įsigyti klientai, kurių finansai, pavadinkim taip, yra sveikesni, tvaresni. Tai šitiem klientam kaip ir buvo galima gauti būsto paskolas, taip ir šiai dienai jas galima iki šiol gauti. Mindaugai, sakykit, kokį būstą šiandien vidutiniškai gyventojai siekia įsigyti? Galim pasakyti, kad siekia įsigyti būstą, kurį jie gali įsigyti pagal savo galimybės, gal truputį geresnį negu galėtų, ieško įvairių galimybių. Dabartinė rinka jau kurį laiką yra, pirkėjo rinka, dėl to jie derasi, bando galbūt išpildyti savo, kaip sakant, gyvenimo svajonę, nes būstas neretai yra gyvenimo pirkinys ir ieško sprendimų, kurie galėtų jiem pagelbėti. Tai, įprastai jau kurį laiką būsto pastatomo būsto plotas yra truputį mažėjantis ir perkamo būsto plotas yra truputį mažėjantis, nes įperkamumas yra sumažėjęs. Tai kiek žmogus gali už savo tam tikrų metų ar mėnesių, sakykime, atlyginimą įsigyti kvadratinių metrų, jis yra sumažėjęs ryšium su objektyviom priežastim, tai yra su padidėjusia turto kaina, su finansavimo gavimu apsunkintų, nes dalis žmonių tiesiog dėl atsakingo skolinimo taikomų nuostatų apribojimų negali įsigyti būsto, tuomet išvalgus alternatyvų. Arba tai yra mažesnis būstas, arba tai yra antrinė rinka, arba laukimas, kas taip pat rinkoje dabar vyksta, tai yra žmonės tiesiog yra atidėję sprendimus. Tačiau, kaip mes šiandien jau kalbam laidoje, esam persivertę į vasario mėnesį ir galim pažiūrėti atgal į sausio mėnesį, tai matom, kad žmonės yra drąsesni. Sausio mėnesį šiaip įprastai yra lėtesnis ir toks ramesnis mėnuo, tai dabar matom, kad nieko panašaus. Jis yra plenkęs gruodį ir tikrai žmonės, kalbant apie naują būstą, pirkimus ir pirkimus su paskola, tas yra ta rinka atsigaunanti, turbūt nesakyčiau atsigavusi, matant tą ramybę praeitų metų, bet nėra atsigaunanti ir manau, kad jinai bus gerokai pozityvesnė žvelgianti visus šios metus. O sakykit, kokios dabar yra vidutinės būsto kainos didžiausiose Lietuvos miestuose? Vilnius, Kaunas, Klaipėda? Tai jeigu žiūrėti, tai kvadratinio metro kaina, nežinau, ar jinai daug parodo, bet jinai yra išaugusi, lyginant turbūt su tuo, ką mes turėjom prieš metus pusantrų, bet jinai yra nepakankamai stabili, nes mes, kaip skaičiuojam, praeitais metais ženklių labai pokyčių nevyko ir to didėjimo labai nebuvo. Tai jeigu segmentais pasižiūrėsim ir suvienodinsim, tai tarkim Vilniuje ta būsto kaina yra perlipusi 3,300, turbūt 300-3,500 eurų už kvadratą ir daugiau. Jeigu pasižiūrėsim pagal tam tikrus rajonus, tam tikrus projektus, gal dabar rinkoje labiau galim pamatyti tą sandoriuose didesnės kainas, kadangi daugiau parduodama brangesnio būsto. Ir ta vidutinė kaina, jinai truputį gali iškrypti, nes tiesiog ekonominio ir vidutinio segmento pardavimai yra truputį lėtesni, jų parduodama santykinai mažiau, nes santykinai anksčiau vis laik būdavo didesnė dalis. Tai kaina buvo galbūt šiek tiek žemesnė,
dabar daugiau parduodama to turto, kuris perkamas be paskolų, o tai yra brangesnis turtas, kai žmonės keičia savo esamą turtą arba įdarbino pinigus, kuriuos, sakykime, anksčiau galbūt investuodavo, dabar jį neinvestuoja, o naudoja savo gerbūvio gerinimui. Daugiau projektų miesto centre, sakykime, parduodama negu ten kažkur tai priemiesčio teritorijose ir tai truputį iškelia tą vidurkį. Tai vat apie Vilnių tiek, matyt, Kaunas visą laiką demonstravo taip, apie ketvirtadalių mažesnį vidurkį kainos. Klaipėdoje kalbėti apie kainų vidurkį yra nelengva, nes tenais naujos statybos būsto labai nedaug tų sandorių vyksta. Tai yra, tarkim, ten 10, 7, 8% nuo Vilniaus sandorių rinkos. Kartais ir mažiau, žiūrint kas mėnesį, tai aš ten išvadų, ta prasme, nelabai daryčiau. Matyt, šiemet pamatysim didesnį aktyvumą ir tvarumą Klaipėdos rinkoje, dėl to bus galima lengviau sakyti, kokia ta vidutinė kaina Klaipėdoje. Bet kalbant, tarkim, su vystytojais, tai ta kaina, kuri yra įprasta Kaune ar net ir įprasta Vilniuje, jinai jau nebegazdina ir Klaipėdos rinkos. Kaip sakoma, kad buvo, tarkim, lūžio taškas 3000 eurų už kvadratą Klaipėdoje, tai būtų sunkiai suprantama. Tai dabar tokia kaina, jinai yra ir jinai nėra gąsdinanti pirkėjų naujam, energiškai efektyviam būste, kokybiškam būste, centrinėje miesto lokacijoje. Tai matyt, kažkas artėsim prie to, ką turim Kaune ir Vilniuje. Kodėl? Todėl, kad pastatyti kainuoja tiek pat beveik, o atlyginimai yra tikrai besivėjantis sostinės vidurkį, tiek Kaune, tiek Klaipėdoje, arba netgi pasivyja kai kur tam tikrose sektoriuose, privačiuose sektoriuose. Tai matyti ir už būstą, ir yra natūralu ir pateisinama už būstą mokėti aukštesnę kainą. O galima sakyti, kad šiandien žmonėms yra daugiau galimybių gauti tam tikrų nuolaidų įsigijant nekilnojamąjį turtą, pasiderėti su vystytojais? Taip, tai čia nėra paslaptis. Tik ta pati nuolaida, jinai yra, kaip jinai suprantama, tai gal tai nėra vien ta finansinė nuolaida per kvadrato kainą, ką mes įprastai norėtume suprasti, kad tai yra nuolaida, bet per tam tikras naudas, kuris pirkėjas, natūralu, pirkėjo rinkoje, kuri buvo visus praeitus metus ir dar iki šiol tas langas nėra užsidaręs, ką toje pirkėjo rinkoje jisai gali išsiderėti. Ar tai yra kažkoks tai įrengimo papildomi darbai, ar tie patys baldai, ar parkavimo vieta, ar sandėliukas, ar kažkas panašaus. Tai tos naudos ir jų taikymas plėtotoje matyti ir leidžia rinką palaikyti aktyviai ir ją aktyvesnė netgi turėti. Nes sausio mėnesio priežastis, kodėl sausio mėnuo toks yra aktyvus, tai matyt viena iš priežasčių yra tai, kad vystytojai eina į dėrybas, į kompromisą iki tam tikro lygio, kurie neaukoja, sakykime, savo pakankamai daug pelno ir netampa jų veikla nuostolinga arba neprasminga. Nes kiti, kurie to nedaro, tiesiog laukia ir kainų jokių ar sakykime, ten naudų nebuvimas suponuoja tai, kad pasiūlos tiesiog nėra pakankamai rinkoje. Bet tie, kurie yra pasiūloje turtas, tas, kuris yra pasiūloje turtas, dėl jo tikrai galima ieškoti sprendimų su plėtotoju, su pardavėju. O sakykit, kalbant apie pasiūlą, jinai dabar yra šiek tiek sumažėjusi, sustojusi truputį. Tai kada jinai atsigaus, kada vystytojai vėl pradės statyti daugiau nekilnojamo turto objektų? Kalbant bendrai didmiesčiuose, turbūt turim tam tikrą sulėtėjimą pasiūloje ir tai lemia kelios priežastys. Viena matyt yra ekonominė priežastis, nes kadangi Euriboras yra padidėjęs, tai ne tik tai pirkėjo pusėje, bet ir pardavėjo pusėje, statytojų pusėje yra brangiau sukurti tą turtą, kurį norime parduoti, ir dalis plėtotojų yra atidėję dėl brangių pinigų, dėl brangių kaštų, atidėję sprendimą statyti, nors, tarkim, turi statybos leidimas, tai leidžiantį dokumentą, galėtų tai daryti, tačiau dėl kaštų pasitikrinę rinkoje, už kiek tai galim pastatyti, mato turbūt, kad jų kainodara nebūtų taikli ir šiuo momentu matyti tą ima tam tikrą pauzę. Kita priežastis, aišku, yra taip pat susijusi su paklausos galimybė, tai jeigu paklausa yra mažesnė, tai matyt prisotinti rinką pasiūlą irgi nėra tikslinga, nes pastatytas turtas turi būti aptarnaujamas, už jį mokamas nekilnojamo turto mokestis, jeigu jis nėra parduodamas ir yra plėtotojo apskaitoje, tai tų kaštų valdymo tikslu vystytojai arba lėčiau, sakykime, plėtoja,
tai yra etapavimas yra labai aktualu dabar, tai yra etapai statoma, kažkokį vieną etapą, vieną laiptinę parduodama, tada prie kitos einama ir taip toliau ir taip toliau. Tai tas matyt tokia yra tendencija ir tai atsiliepia į tą pasiūlą ir matyt yra laukiama pagerėjusių lūkesčių iš pirkėjų pusės. Tuomet ir pardavimas pasiūla, pardavimai padidės. Kita priežastis yra ne ekonominė, bet tai yra mūsų, sakyčiau, teisinė aplinka, kuri leidžia kurti tą turtą. Tai tikrai yra gerokai pailgėjęs terminas, kiek laiko užima gauti statybą leidžiantį dokumentą. Ir tai yra padidėję kartais, ta prasme, kai kur kartais 1,5 karto, 2 kartus ir tai lemia, kad į pasiūlą turtas ateina truputį vėliau. Taip, dabar rinka yra ne savo pike, matyt, tai truputį amortizuoja tą biurokratinį išsitempimą pasiūloje ir kažkiek amortizuojam. Tai jeigu būtų rinka labai sparti ir projektai neateitų į rinką, tai matytume tikrai geroką spaudimą kainoms. Dėl to dabar nematom to spaudimo kainoms. Ir galim, kaip sakant, ilgiau ruoštis daryti namų darbus, tame tarpe ir valdžia signalizuoja, kad norima aukštinės kokybės, daugiau derinimo su visuomenė, daugiau aptarimo sprendinių, tarkim, želdinių, architektūros kokybės, išraiškos ir mes tą darbą darom. Mūsų nariai tą darbą daro, tai kainuoja daugiau, tai užima ilgiau laiko, bet kadangi rinka, tokiam, sakykime, yra dabar pasiruošime matyti augti, bet dar vis truputį lėtesnėje stadijoje, tai to taip nesimato realybėje. Bet plėtotojai, kuris skaičiuoja savo laiką, yra įdarbinęs darbuotojus, kurie daro tą darbą, architektus, projektuotojus, projektų vadovus, tai nėra, ta prasme, labai tvarus ir jeigu tai laikas ir jeigu tai labai ilgai užsitęstų, nebūtų tai geri veiksniai. Tai labai tikimės, kad šie metai bus tie lūžio metai, kada ir tų leidimų gausime daugiau. Ir tos biurokratijos bus galbūt truputį mažiau, bus galima ją valdyti ir supratimo valdžioje apie tai, kaip turtas atsiranda, kaip jis yra statomas ir kodėl jis turi būti statomas, kad tai yra ir mūsų nacionalinio saugumo klausimas, turėti daugiau būsto pasiūloje ir daugiau žmonių liekančių ir perkančių čia turtą, kad tai bus tie svarbus darbotvarkės klausimai ir juos galėsime išspręsti paprasčiau. Neapsėsim ir be garsiojo klausimo, tai būstas pigs ar brangs? Toks klausimas, kurį aš niekada negaliu atsakyti tiesiogiai, kadangi mane riboja ir konkurencijos nuostatos, konkurencijos įstatymo nuostatos ir mes negalim ir turbūt negalėtum ir sunku būtų šią dieną net ir analitiką matyti pasakyti, kai bus metų pabaigoje. Bet apie priežastis, kodėl vienaip ar kitaip galėtų būti, tai galim trumpai atsiskleisti. Tai pirmiausia, turbūt turto kainą sudaro kaštai. Kaštai sukūrimo turto kainos ir tada jau, tai sakykime, pridedama prie to pelno marža, kitos dedamosios, kurios nulėmė tą galutinę kainą, kurią mes pamatome rinkoje ir dėl kurios einame tartis su pirkėju, nes turto kaina yra ta, kuri yra suderama, nebūtinai ta, kurios norima. Ar kurios nori pirkėjas, ar kurios nori pardavėjas, bet ta, dėl kurios yra susitariama. Ir dažnai tai yra kita kaina, negu mes matome portaluose, o tai būna ta kaina, kurią matom registrų centro išvadose po metų, sakykime, kai sudaromi notariniai sandoriai. Tai štai grįžtant prie pradžios, tai kaštai tikrai nemažės šiemet, nei viena dedamoji tiesiog nemažėja. Tai yra pinigų kaina, kuri galbūt, jeigu, sakykime, riboras mažėtų kažkada metų eigoje, galbūt, bet to nežinom, patvirtinimo neturim, tik tai turim nuotaikas, tam tikrus ateities sandorių lūkesčius iš ekspertų transliuojamus, tai mes matom, kad galbūt metų vidury prasidėtų tam tikros korekcijos, tai truputį atlaisvintų tą kapitalą, bet tai to fakto dar mes neturim ir tie, kurie dabar finansuojasi ir dabar užsifiksuoja savo sąlygas verslai turiuomenį, jie dar to pagerėjimo nemato. Tai kaštai didėja, statybos kaštai dėl statybų sąnaudų irgi didėja, auga. Pirmiausia, auga darbo jėgos kaina, kuri auga vidutiniškai tarp 15-20% kasmet ir jinai svorėje sudaro kaštuose apie 15-20%, tai reiškia, vien čia dedamoji yra labai svarbi. Medžiagos, taip, jos nebebrangsta taip, kaip mes matėm tą šuolį Rusijos-Ukrainos karo pradžioje prieš 2 metus, tai tokio šuolio ten 60-80%, tarkim, kaip metalai brango ar dvigubai, tai to nebėra, yra normalizavęsi.
Bet yra kiti reikalavimai, yra tvarumo reikalavimai, energiniai reikalavimai, tarkim, elektrifikuoti parkavimo vietas, reikalavimai baigtumą turėsime, ne, šiemet didysis lūžis, kai turėsime pilnai pagal projektą baigtą turtą pardavinėti, tai matyti, tai pamatysime metų pabaiga ir kitais metais jau sandoriuose ir kainose faktinėse, nes tie projektai, kurie leidimus gaus po sausio 1 šių metų, jie turės išpildyti daug daugiau. Vystytojai buvimas tame projekte ilgiau išpildantos reikalavimus kainuos daug daugiau finansavimo kaštų ir tai bus viena iš svarbių dedamųjų. Nepaisant viso to, ką mes darom papildomai infrastruktūrai miesto, ką turime padaryti, dabar nauji reikalavimai atsiranda ryšium su saugumu, priedangų įrengimas projektam, kurie, tarkim, neturi požeminių parkingų, turi galvoti, kur tai įrengti ir toliau, ta prasme, valdžia kasmet nustebina mus, labiau, sakyčiau, negatyviai negu pozityviai ir nors sakoma, kad ir tą patį statybos leidimą bus galima gauti greičiau, bet nepasakoma, kad gavus statybos leidimą pagal naują įstatymą, kuris įgaliojo šiuo metu lapkričio mėnesį, statyti mes negalėsim. Dar turėsime eiti ekspertuotis, derinti su institucijom ir laikė, matyt, mes nelaimėsime greičiau. Tai tą visą apimtį suprantant, gal pirkėjai sunkiau suprasti, jis dažniau tiesiog mato tą galutinę eilutę, kiek kainavo, kiek kainuos, kodėl dabar čia, kai yra pakankama konkurencija, tai turto kainos nekrenta. Tai bandant paaiškinti ir atrakinti ir dekonstruoti tą visą kaštų, sakykime, dedamąją, tai tenais mažėjimo tiesiog matyti nebus, nes laikas, pinigai, reikalavimai yra tik tais didėjantis ir augantis. Tai yra matyt gerai iš tos pusės, kad didėja tam tikri užtikrintumai pirkėjui, ten, kaip pilnas baigtumas, jam daugiau garantijų, kokybė aukštesnė, jo turto vertė yra didesnė, energetiškai taupesnis, kokybiškesnis ir saugesnis būstas, taip pat ilgojo laikotarpiu jam tai padeda, bet jeigu kalbam apie tą prieinamumą, tai tiesiog kai kuriems žmonėms tenka palaukti to būsto, nes dabar jis negali tiesiog jo įpirkti dėl tų reikalavimų kiekio. Tai siekis to balanso ir yra tame tarp ir mūsų organizacijos kasdienė veikla įtikinti politikus, įtikinti sprendimų priėmėjus, ieškoti sprendimų ir balanso, kad jisai būtų randamas, kad žmogus galėtų įpirkti kokybišką būstą, bet jisai būtų jam prieinamas ir kažkada tai įperkamas, o ne žmogus būtų verčiamas priimti alternatyvus sprendimus, kurie jo tuo momentu netenkina. O ką prognozuojat įrengimo kainom atsiradus pilno baigtumo reikalavimui? Ar jos sumažės pačiam vartotojui ir persikels ant vystytojo pečių labiau ir tada automatiškai šiek tiek nekilnojamo turto kainos gali padidėti? Bet kaip atrodys rinka? Dėl įsirengimo aš galiu atsakyti, kad tai tą patį įrengimą, kurį darydavosi žmogus įsigydamas nepilno baigtumo pagal projektą turtą, tarkim 85% baigtumą, pas tam tikrus to vadinamo baigimo įrengimo darbus pasidarydavo ir tada užsiregistruodavo 100% baigtumą, dabar jam padarys plėtotojas ir jis skaičiuos tai galutinę kainą, tai natūralu, kad ta kaina notarinė jinai bus didesnė, sumoje žmogus matyt gal net ir sutaupys kartais, nes plėtotojas darydamas dėl masto ekonomijos tam tikriem darbam nors jis ir moka mokesčius ir veikia skaidriai ir tie dalykai matyt jie, sakyčiau, išsilygins, nes žmonės neretai samdo darbininkus, kurie ten veikia pagal patentus, moka mažesnius mokesčius ir taip truputį sutaupo, bet plėtotojas jam padės sutaupyti ir užtikrinti kokybę, kadangi suteiks garantiją už tos darbus. Neretai tie patentininkai ar mažesni darbų vykdytojai ne visą laiką jie ten garantuoja už savo darbus 5 ar 10 metų, ką reikalauja įstatymas, tai šitoje vietoje užtikrintumo bus. Problema didžioji, ką bandome paaiškinti, kad plėtotojui kainuoja laikas buvimo tam projekte ir išpildant tą 100% baigtumą. Tie 3, 4 ar 6 kartais mėnesiai, iki projektas bus priduotas pilnai, plėtotojas naudoja skolintus pinigus, ne savo skolintus pinigus, kurie kainuoja gana brangiai ir dabar rinkoje žiūrint, kokios yra alternatyvos, ar tai yra bankinis finansavimas, ar sutelktinio finansavimo, ar fondų finansavimas, nes vidutiniškai gali būti svyruoti tarp 6 ir, 12 ir daugiau procentų. Tai va tas, tarkim, pusę metų ar ketvirtis metų buvimo projekte jisai kainuos ir tie kaštai bus kažkiek matyt suvalgomi pačio plėtotojo pelno sąskaita, bet jie bus tikrai, dalis jų bus perkeliama ant galtinio pirkėjo ir tame
kainos išaugimas bus. Labai noriu tikėti, kad Euriboras kris greičiau, kaštai buvimo tame projekte plėtotojai bus mažesni, finansiniai kaštai turiu minį, ir būstas bus tikrai perkamesnis, prieinamesnis. Prognozuoti, kaip sakau, nelengva, pamatysim, bet šitos rizikos yra ir jų valdyti plėtotojų, pardavėjų, kuriejų turto yra tikrai dabar labai sunku. Tai pasakyti, kaip čia bus, dėl to galutinai yra sunku, kad nemažės tai tikrai kaštai, o kokie augimo dedamoji pamatysim matyti per šios metus, kai prasidės taikymas šito reikalavimo ir pažiūrėsim, kokias taktikas plėtotojai taikys praktikoje. Vita, palėtėm Euriboro klausimą, kalbama, kad jis jau pasiekė piką. Sakykit, kada pradės kristi tos būsto paskolų įmokos? Kai Europos centrinis bankas nuspręs, kad jau infliacija pilnai suvaldyta ir tada jau galima mažinti po truputį Euriboro normą. Šią dieną jau kelis kartus nebuvo jinai didinama, tai jau yra geras ženklas, kad jisai stabilizavosi. Na ir toliau priklauso vėlgi, kaip ir Mindaugas sako, prognozuoti sunku, nes įvykiai pasaulyje gali viską vėl pakeisti, bet visi tikimės, kad šių metų antrą pusmetį jau jisai pradės rodyti žemėjimo pusę. O sakykit, kaip atrodo šiandien būstą norinčių įsigyti žmonių norai prieš galimybės? Kaip tas paveikslas jūsų akimis šiandien atrodo? Na, nieko naujo iš tikrųjų nepasakysiu, ką jau Mindaugas minėjo, kad tie, kurie negali įpirkti turto tokio, kokio norėjo ir galėjo galbūt įsigyti prieš Euriboro pakelimą, tai jie dabar ieškosi mažesnio galbūt turto, pigesnio galbūt turto. Kai sakau, kad mes gyventi norime dažniausiai savame turte ir jeigu aš tą norą turiu sukaupęs pradinį įnašą, aš tada ieškausi tų alternatyvų. Tai paveikslo tokio net neįvardinčiau, kadangi reikalavimai atsakingo skolinimo jie nepasikeitė. Jie išliko tokie patys, tiesiog pačios galimybės žmonėm su pakilusiais kaštais vartojimui, maisto produktų ir taip toliau. Jie padarė savo įtaką. Bet vėlgi, prabangos sektorius ar su paskola, ar be paskolos jisai važiuoja ir mes matom irgi, kad brangus turtai, brangus namai, ar butai, ar kotedžai, net ir su paskola yra perkami. Ekonominės klasės su paskola įmami būstai truputėlį apstoja ir didžiąją daugumą mes matome dar, kad klientai laukia informacijos apie subsidijas, kada jos bus, kokios jos bus. Tai vėlgi tas irgi nulems, kaip greitai sujudės ir jie įpirks savo norimą turtą. O jūs, kaip būsto paskolų ekspertė, kaip manot, ar verta pirkti būstą dabar, ar reiktų palaukti geresnių laikų? Nes dabar turim Euriboro piką, tai ką reiktų tada žinoti žmogui, kuris nori būstą pirkti dabar ir nebegali laukti, turi viską susiplanavęs, visus finansus, išsirinkęs nekilnojamąjį turtą. Ką vat jūs? Čia labai panašus klausimas, kaip tai būsto kainos kris ar kils. Tai jeigu aš perku turtą savo gyvenimui, man niekada nebus gero arba blogo laiko, jeigu aš tam ruošiausi ir aš žinau, kad aš turiu kažkur įsikelti ir gyventi. Tai niekas nelaukia, ar blogi laikai, ar geri laikai. Bet jeigu kalbėti pačią paskolos kainą, taip, Euriboras yra pakilęs. Bet kita būsto paskolų įmokos dalis, ar ne, palūkanų marža, kuri fiksuojasi visam kredito laikotarpiui, jinai tai yra ženkliai nukritusi. Jeigu mes prieš 2 metus matėm vidurkį apie 2,3% maržą su nuliniu Euriboru, ar ne, tai šiai dienai mes turime vidurkį apie 1,7. Kai kuriais atvejais gali būti ir 1,5, ypatingai jeigu tai yra turtas energetiškai ekonominės klasės A++, tai galimas variantas ir 1,5, ir 1,4,5. Tai vėlgi, kažkurį laiką aš daugiau pamokėsiu Euriboro, bet aš visam paskolos laikotarpiu turėsiu mažesnę fiksuotą dalį ir mokėsiu mažiau. O kaip jūs, jūsų požiūriu,
Ar bankai dabar yra sugriežtinę reikalavimus truputį norintiems gauti būsto paskolą ar ne? Taip, yra pagriežtėję ir tai yra normalu, kadangi skaičiuojamas ne vien tik tai Euriboras, ne vien tik tai tas pagal atsakingą skolinimą 40% leidžiamų savo pajamų dalies atidavimas visiems kreditam dengti, bet lygiai taip pat mes žinom, kad pragyvenimas yra išbrangęs. Tai bankai atitinkamai skaičiuoja, kad yra brangiau gyventi, natūralu, mes daugiau išleidžiame. Tai apibrėžimas, kad kliento negali viršyti gaunamų pajamų 40% išlaidos kreditam dengti, jisai gali būti ir didesnis tas procentas, ar ne? Ir bankai tą įsivertina. Tai skaičiuojama pagal atsakingą skolimą du dydžiai, yra su 40% ir su 50% pajamų atidavimo būtent kreditam dengti. Bet bankai paskaičiuoja dar, o kiek liko tam žmogui pragyvenimui, ypatingai Vilniui ar ne, Kaune, kur kainos tiek vartojimo prekių, tiek paslaugų yra aukštesnės. Jūsų kasdienis darbas yra padėti žmonėms gauti geriausią būsto paskolos pasiūlymą iš visų bankų. Sakykit, ar šiandien dienai galime teikti, kad su būsto paskolų tarpininkų pagalba galima gauti greičiau ir geriau būsto paskolą, negu žmonėm kalbantis su bankais savarankiškai? Ar būna, pavyzdžiui, tokių atvejų, kad, tarkim, žmogus nuėjo į banką, kalbėjosi, pats negavo, štai atėjo pas jūs ir jūs jam gavote būsto paskolą? Tai būna ir tai būna gana dažnai, ypatingai jeigu žmogus nueina į vieną banką arba į du bankus ir netitinka bankų reikalavimų, nes bankų vidiniai reikalavimai tarpusavį skiriasi. Tai tokių atvejų mes turime tikrai daug. Dėl greičio, jeigu aš einu tik tai į vieną banką, natūralu, kad aš gausiu greitai atsakymą tik iš vieno banko. Bet jeigu aš jau kreipiuosi 5 į 6 bankus, aš noriu palyginti jų pasiūlymus, tai natūralu, laikė šiek tiek uždelsi, bet tu tada tikrai esi tikras, kad tu gavai savo geriausias sąlygas. Tai dažnai iki šiol dar mes dirbame jau 10 metų, dažniausiai žmonės kreipiasi į vieną, geriausiu atveju 2 bankus. Kitų bankų, jeigu ir pildė paraiškas, net nelaukia atsakymų. Tai mūsų darbas yra, kad iš visų bankų gauti kiek įmanoma daugiau tų pasiūlymų, ar tai bus 5 bankai, ar tai bus 6, ar tai 7 bankai. Ir juos lyginti, žiūrėti, kuris variantas klientui bus pats tinkamiausias, būtent pagal jo situaciją. Tai aš sakyčiau taip, su mumis yra lengviau, paprasčiau ir ramiau. Ačiū. Vitai Kazėnienei, visi bankai.lt vadovai ir būsto paskolų ekspertai ir Mindaugui Statulevičiui, Lietuvos nekilnojamo turto plėtros asociacijos prezidentui. Tikiuosi, kad ši tinklalaidė jums buvo naudinga ir gavote tikrai gerų ir naudingų patarimų. Na, o taip pat kviečiame jūs pasekti visi bankai.lt socialiniuose tinkluose Facebook, Instagram ir LinkedIn, taip pat YouTube kanale ir Spotify. Na, o mes susitiksime kitoje visi bankai.lt tinklalaidėje, kurioje kalbėsime apie tai, kaip susikalbėti su banku dėl būsto paskolos.